Sveiki, gerbimieji Delfi TV žiūrovai, iš Palangos arenos prasideda dar viena Mezo nacionalinės krepšinio lygos tiesioginė transliacija. Po beviltiško pasirodymo vakar Palangos komanda bandys reabilituotis ir namie priima svečius iš Kauno, Kauno technologijų universiteto krepšininkus. Na, o šias rungtynes jums padės stebėti komentatorius Vilhelmas Bladyka. Kągi, teisėjai jau pasiruošę pradėti šias rungtynes, treneriai nurodo paskutiniuosius derinius, paskutinės komandas saviem žaidėjams. Galime pristatyti komandų startinės sudėtis. Pradėsime nuo svečių Kauno technologijų universiteto komandos. Septintasis numeris Artur Spelš, 13-asis komandos kapitonas Mantas Edgaras Staniukaitis, 23-asis Deividas Pagužinskas, 33-asis Aidas Kavaliauskas ir 77-asis, turbūt drąsiai galima sakyti, komandos lyderis Ignas Labutis. Komandos vieną kitą sveikina su rungtynių pradžia. KTU komandos treneris yra Vytautas Pliauga. Antanas Bertašius pasiruošęs šokti į ginčio kamuolį kartu su Ignu Labučiu. Žiūrim, ko baigsi ši dvikova. Ir kamuolys atitenka palangiškiams. Palangos komandos startinė sudėtis. Trečiasis numeris Aurimas Urbonas. Penktasis su kamuoliu Jonathanas Hudsonas. Dešimtasis komandos kapitonas Mindaugas Reminas. Keturioliktasis Matas Budrys. Ir 34-as Antanas Bertašius. Čia amerikiečio metimas iš vidutinio nuotolio ir jis yra taiklus. Nedaug trūko, kad palangiškiai atidarytų savo komandos taškų sąskaitą, taigi 3-0. Pirmąją pozicinę ataką rengė ir kauniečiai. Na, nepristačiau komandos vyriausio trenerio, tai be abejo, Palangai šiame sezone vadovauja Povilas Šakinis, dar pernai vilkėjęs šios komandos marškinėlius. O Antanas Bertašius buvo neteisus ir prasižengė pirmą esminį kartą. Čia Artūras Pelš labai gražiai galėjo baigti šį ataką. Išmetinėdamas kamuolį iš galinės linijos varžovui metė į nugarą, tačiau nepavyko sugraibyti kamuolio po to ir tiesiog atiduotas kamuolys palangiškiams. Jonathanas Hudsonas žaidžia kamuolį. Kamuolys štai taip atiduodamas svečiams iš Kauno. Na, užsiminiau, kad Palanga vakar buvo tiesiog beviltiška išvykos rungtynėse su Šilutės komanda. Ten mačio nugalėtojas iš esmės buvo aiškus jau po pirmųjų dviejų kelnių. Tas rungtynės šilutiškiai laimėjo 97-71. Perdavimas į kraštą. Kamuolys šiek tiek pašokinėja ant lanko. Ignas Labutis taiso kamuolį ir atidaro savo komandos taškų sąskaitą 3-2. Taigi, iš esmės, Palanga galėjo jau po pirmųjų dviejų kelnių galvoti apie šios dienos varžybas. Čia geras perdavimas Bertašiui ir šiam ranka nedreba metant iš pokrepšio. Kol kas ganėtinai greitas žaidimas vyksta aikštėje. Labutis iš tolimesnės distancijos, kamuolys vos liečia lanką. Hudsonas prieš Aidą Kavaliauską. Suprato palangiškių idėją varžovai iš Kauno. Taigi sužaidus pusantros minutės šiose rungtynėse 5-2. Aikštės šeimininkai pirmauja. Na, vakar kova dėl atšokusių kamuolių. Vienareikšmiškai pralaiminėjo Palanga. Čia Jonathanas Hudsonas meta taikliai. Vakar Hudsonas pelnė 22 taškus, taigi gera pradžia ir šiandieną. Perdavimas į užribį. Aidas Kavaliauskas klysta šioje situacijoje. Na, taip pat turbūt galėtume išskirti vakar dienos varžybose, vakar vakaro varžybose ir neblogą Aurimo Urbono žaidimą. Jis pelnė 15 taškų. Taigi iš esmės komanda tempė šie du krepšininkai. Budrys, Urbonas, perdavimas į kraštą Reminui. Reminas šokdino Pelšą, meta iš toli taikliai. Tai tokia sėkminga Palangos komandos pradžia, 11-2. Rezultatyviai ir praktiškai be klaidų atakuoja palangiškiai. Čia metimas iš pokrepšio, šiek tiek kovos. Ir pritrūksta sėkmės KTU komandai. Ieškomas Bertašius. Ir pražanga toje situacijoje Deividas Pagužinskas. Užsidirba pražanga ir
15 sekundžių šiai atakai turi Palanga. Urbonas link krepšio, fiksuojama pražanga ir matysime du baudos metimus. Na, KTU vakar iškovojo antrą pergalį iš eilės, nugalėjo Molėtų Žirūną 77-60. Ir rezultatyviausias komandos žaidėjas buvo Ignas Labutis. Pelnė 21 tašką ir surinko net 28 naudingumo balus. Čia šansas Palangai ir komanda skiria jau dvi ženklis skaičius, 12-2. Žansas dar šiek tiek Aurimui Urbanui padidinti komandos pranašumą. Aidas Kavaliauskas neskubėdamas įžaidžia kamuolį, Artur Spelžs. Perdavimas link krepšio ir kaip nepasiseka čia iš po krepšio taškų pelnyti Staniukaičiui. Na, Matas Budrys gerokai tiksliau. 15-2 ir aišku Vytautas Pliauga, KTU komandos vyriausias treneris, prašo minutės per traukėlės. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos – gflizingas.lt. Grįžtame į rungtynes, 15-2, sužaidus nepilnas 3 minutės. Kol kas Palangiškė atakuoja 100%, visi mesti metimai pasiekė tikslą. Tuo tarpu svečiams iš Kauno sekasi gerokai prasčiau. Vytautas Pliaugai tai reagavo, paprašė per trukėlės, žiūrėsime, ar pavyks atsigauti po šio šalto dušo. Aidas Kavaliauskas, jis jau prie varžovų krepšio. Kavaliauskas. Geras perdavimas Labučiui. Labutis pelno du taškus ir 15-4. Budrys. Ieškomi komandos draugai. Aurimas Urbonas priima kamuolį. Bertašius norėjo ten statyti jam užtvarą. Urbonas iki galo, netaikliai. Bertašius pirmas prie kamuolio. Hudsonas prieš Pelžt. Atšokdamas nuo krepšio metė Hudsonas, taškų pelnyti nepavyko, tačiau ten kovoja dėl kamulio fiksuojama pražanga. Ir 23 numeris, Deividas Pagužinskas, prasižengė jau antrąjį kartą, o pirmasis kelnys dar net neįpusėjo. Hudsonas. Oi, kaip čia gražiai sužaidžia Hudsonas, trūko tik gražių taškų. Budrys ir kamuolys ir toliau išliks Palangos komandai. Ir pirmąjį keitimą atlieka KTU. 23 numeris Deividas Pagužinskas prasižengęs du kartus, sėdasi ant suolo, vietojo į aikštę žengia 14 numeris Edvinas Ignatavičius. Urbonas. Be pražangos, bet pelnyti du taškai. 17-4. Aidas Kavaliauskas. Puikiai. 2+1 atrodo taip. Komanda skyrė 11 taškų. Kavaliauskas turės šansą sumažinti šį atsilikimą iki 10. Hudsonas, prieš jį gina Aidas Kavaliauskas.
Kudrys. Reikia galvoti apie metimą, 5 sekundės, Aurimas Urbonas iš toli, kamuolys išsisuka iš krepšio. Ir šį kartą jau šiek tiek pritrūko sėkmės. Ignas Labutis gauna bloką nuo Budrio, tačiau ore pasitaiso kamuolį ir 17-9. Atsonas. Jau pora atakų šilės, palangiškiai stringa, Arturus Pelžs ir aišku, protinga pražanga, stabdanti potencialiai lengvus taškus iš pokrepšio. Jonathanas Hudsonas ten sužaidė protingai. Arturas Pelšas pasiruošęs gražinti kamuolį į žaidimą iš šoninės linijos. Mina galinė linija Staniukaitis. Ir iš karto po šios laidos Staniukaitis sėdasi ant solelio vietojo. Į aikštę žengė 28-asis numeris Paulius Knyza. Jau porą keitimų atliko KTU. Ir vis dar be keitimų aikštėje juda Palanga. Pudrys. Iš vidutinio nuotolio. Pražanga fiksuojama Antanui Bartašiui. Kovoja dėl kamuolio. Ir Antanas Bertašius sėdasi ant suolo, vietojo Antanas Montrimavičius. Na, jeigu Palangos pralaimėjimas Šilutėj gal ir nėra toks didelis ir stebuklas, visgi Šilutė pradėjo įspūdingai, kol kas be pralaimėjimų žengė jį, yra dar viena komanda, kaip gražiai čia Aidas Kavaliauskas randa komandos draugą ir šis neturi kito varianto, tik pelnyti taškus iš pokrepšio. Ignatavičiui ten pasisekė toks atakos tesinys. Čia Palanga praranda kamuolį ir 17-11. Na, šiek tiek atsigavo Kauno komanda. Nes iš ties, labai prastai pradėjo, tačiau kuo toliau, tuo labiau įsivažiuoja. Ignatavičius. Knyza vis dar nesiskiria su kamuolys, meta iš toli, kamuolys atitenka Palangai. Na, šiame sezone tik dvi komandos yra nepralaimėjusios, kaip ir sakiau, Šilutė taip pat be pralaimėjimų žengė ir Klaipėdos Nafta Uni Aqua Service. Jos dalyjasi pirmą, antrą vietas ir gali būti, kad po šios dienos susitikimų apskritai mezo nacionalinį krepšinio lygoje neliks pralaimėjusių komandų. Čia Ignas Labutis iš pokrepšio 17-13. Ir Povilas Šakinis duoda vilnių savo auklėtiniams už tai, kad jie nebrangina kamuolio. Hudsonas iš tolimos distancijos ir taikliai. Na, Jonathanas Hudsonas šiandieną žaidžia pakankamai gerai ir pakankamai taikliai. Jau pataikė 3-3 taškius jis. Arturas Pelžs krašte. 7 sekundės atakai. Pelžs. Ignas Labutis ten atrodė jau atkovos kamuolį ir Ignatavičius prasižengė stabdydamas Palangą nuo šios atakos. Ir tai yra ketvirtoji komandinė pražanga. 4 komandinės turi tiek aikštės šeimininkai, tiek svečiai iš Kauno. Taigi už kiekvieną pražangą tiek viena, tiek kita komanda stos prie baudų metimo linijos. Urbonas, Hudsonas, 10 sekundžių. Toks perdavimas Urbonui. Ir atrodo fiksuojama 3 sekundžių taisyklio, dabar keitimas. Matas Sapiega žengė į aikštelę, vietoj ant suolo sėdasi Arturas Pelžs. Kauno technologijų komanda pasižymi pakankamai gerą gynybą, ypač kai laimi.
kai pralaimėjai sekasi apsiginti nuo varžovo atakų kur kas prasčiau, bet čia ypatingai gražiai sužaidžia Aidas Kavaliauskas, išmaudo kelis Palangos atstovus ir pelno lengvus taškus. Mantrimavičius pražanga prieš įmetimo laiku ir šis turės šansą taškus pelnyti nuo baudų metimo linijos. Vitalijus Kozys žengia į aikštę, ant suolo sėdasi komandos draugas Matas Budrys. O Mantrimavičius turi šansą pelnyti savuosius taškus, pirmasis baudos metimas tikslus. Ir 2 iš 2, kalbant apie baudos metimus būtent jam, 22-15. Sapiega. Šiek tiek pritrūko Kauno technologijos universiteto komandai tikslumo ir tiesiog kamuolys krenta į užribį. Per lėtai sureagavo Paulius Kniza. Taip suteikdamas šansą išlaikyti pranašumą Palangai. Geras perdavimas Mantrimavičius. Šis šokdina Justina Marcinkevičių. Tikėjasi galbūt išpešti ir pražangą, jos neužfiksuota, 24-15. Vėl šiek tiek trukteli Palanga. Metas Sapiega. Aurimas Urbanas suprato šį sumanimą, bet kamuolys ir toliau išliks laikinosios sostinės komandos rankose. Aidas Kavaliauskas. Sapiega, Kavaliauskas visiškai laisvas. Kamuolys išsisuka iš lanko. Matas Sapiega bando į laimę jisai ir jam sekasi kur kas geriau. 18-24. Na, ypatingai yra ta svarbi kova dėl ašokusių kamuolių. Hudsonas. Urbanas. Perdavimas Mantrimavičių po krepšių. Labai jau netikslus metimas. Kamuolys atitenka kauniečiam. Na, pernai dar regioniniai krepšinio lygoje žaidė kauniečiai. Prieš sezoną ypatingai aukštų tikslų šiame sezone neturėjo. Visgi galbūt apetitas kyla bevalgant. Pakankamai nebloga pradžia. Leidžia tikėtis komandos fanams gerų rezultatų. Sapiega, perdavimas laisvam Kavaliauskui. Kamuolys neliečia lanko. Na, šiek tiek atšalusi galbūt Aido Kavaliausko ranka. Kaip gražiai čia žaidžia Hudsonas su Mantrimavičium. Du baudos metimai. Labai gražiai kišo kamuolį tenais amerikietis lietuviui. Pavojaus ženklai Edvinui Ignatavičiui. Jam jau tai yra net trečioji asmeninė pražanga. O Mantrimavičius po pirmųjų taiklių baudos metimų šį kartą netaikliai. Antrasis bandymas kur kas geresnis, taigi kol kas visus taškus pelno Mantrimavičius nuo baudų metimo linijos. Aidas Kavaliauskas. Metas Sapiega, paskutinioji pirmojo kelnio minutė bėga dabar. Sapiega. Taikliai. Antrai šėlės asmeniai tritaškį pelno jis. Čia ties klaidos ribo žaidžia Palanga. O Mantrimavičius pelno taškus į žaidimą. Ir dabar jau aišku kauniečiai niekur neskuba, nes laiko lieka tiek, kiek trunka jų ataka. 10 sekundžių, Sapiega prieš Hudsoną. Ignatavičius ten ateina padėti Matui. 5 sekundės, Sapiega iš toli, šį kartą netaikliai. Po 2 šeilės taiklių metimų, čia pražanga. Leidžianti sumažinti atsilikimą besibaigint pirmam kėliniui. 0,4 sekundės lieka. Iš esmės, mesti į krepšį per tiek laiko bus labai sudėtinga, praktiškai neįmanoma. Paulius Kniza pataiko pirmąjį baudos metimą. Ir
lygiai taip pat į krepšį krenta ir antrasis. Ties šiuo metimu baigėsi pirmas kelnys, 27-23, pakankamai rezultatyvus pirmasis ketvirtis, grįžime po trumpos pertraukėlės. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas – neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos – gflizingas.lt. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Na, pirmasis kelnys pakankamai daug žadantis, rezultatyvas rungtynės 27-23. Komandos jau pasiruošęs tęsti šias rungtynės. 4 iš 5 tritaškiai kol kas tiek pataikė Palanga ir 2 iš 8 Kauno technologijos universiteto komanda, tiksliau galbūt sakykime, tos 2 tritaškius pelnė Matas Sapiega, likusi komanda iš 6-0. Ignatavičius su 3 asmeninėmis pražangomis jis tęsė rungtynės ir Pauliui Knyzai nepavyksta pagauti šio kamuolio ir tai yra jau 5 komandinė klaida. 4 kart klydo Palanga, taigi pakankamai lygiai šis statistinis rodiklis. Tiek pas vienus, tiek pas kitus. Hudsonas, Aurimas Urbonas, Matas Budrys, šiek tiek pailsės grįžta į aikštę. Vitalius Kozys, jaunas krepšininkas, Aidas Kavaliauskas vagia kamuolį. Geras perdavimas Knyzai. Knyza labai gražiai pelno taškus ir mažina atsilikimą. Aidas Kavaliauskas, atstovavęs ne vieną amžiaus grupėje jaunimo rinktynėse, čia dar kartą matome šį epizodą, labai gražus Paulius Knyzos metimas, pergudrauja besiginusius palangiškius jis, o komanda skiria vos 2 taškai. Hudsonas, link krepšio ir pražanga. Tai yra ne pražanga, o žingsniai, fiksuojami Hudsonui. Teisėjas paaiškina jam šią situaciją. Ignatavičius sėdasi ant suolo, vietojo Ignas Labutis. Matas Apiega įžaidžia kamuolį. Metimas iš tolimos distancijos. Aurimas Urbonas griebia kamuolį. Hudsonas. Vitalius Kozys visiškai laisvas ir sudreba ranka šiam jaunajam krepšininkui. Kavaliauskas iki galo ir lengvi taškai. 27-27, rezultatas lygus. O čia pakankamai šiurkščiai sužaidžia Matas Apiega. Hudsonas krinta ant grindų. Aidas Kavaliauskas sėdasi ant solelio, vietojo aikštėje pasirodo antruoju numeriu marškinėlius vilkintis Matas Ragauskas. Čia geras perdavimas ir dar gražesnis perdavimas ir Vitalijus Kozys. Jau visiškai be problemų, pelno taškus iš pokrepšio. Tokį ekstra perdavimą atliko Palangiškį, kuris pasiteisino Labutis iš toli. Aurimas Urbonas ir vėl pirmas prie kamuolio. Daugas Reminas.
ir fiksuojama abipusė pražanga Ignui Labučiui ir Antanui Bertašiui. Ten matėme tokią kovą baudos aikštelėje, neprasprūdo pro akis teisėjams šis momentas ir abu krepšininkai nubausti asmeninėmis pražangomis. Mindaugas Reminas. Perdavimas link prie krepšio, Hudsonas visiškai laisvas. Ir štai taip, praranda kamuolį Palanga. Nors kamuolys pakankamai gražiai vaikščioja šioje atakoje. Antanas Bertašius sėdasi ant suolo, vietoje pirmą kartą šiandieną pasirodo Jordanas Latmanas. Vidutiniškai po 3,3 taškų ir 3,3 atkovoto kamuolio. Tokie rodikliai yra jo. Urbanas perdavimas į kitą atakos kraštą. Vitalijus Kozys visiškai laisvas ir vėl netaikliai. Matas Apiega. Nes Labutis. Kniza ryštas įmetimui ir jo ryštas pasiteisina. Komanda veržiasi į priekį 29-30. Sužaidus 3 minutės antrajame šių rungtynių kelnyje. Latmanas. Ilgai įsilaiko ore ir Ignas Labutis. Neturi jokių šansų šioje situacijoje. Svarstyklės ir vėl persisveria į Palangos komandos naudą. Kniza prieš Urboną. Matas Apiega nepagauna šio kamuolio, šiek tiek per stipriai, šiek tiek per aukštai. Kniza sėdasi ant suolo ir o komandos kapitonas Matas Staniukaitis grįžta į aikštelę, kol kas jis taškų nepelnė, vienas rezultatyvus perlidavimas priklauso jam. Na, šiaip šiame sezone jis pelno po 9 taškus, taigi perspektyvos yra Vitalijus Kozys, kaip gražiai čia žaidžia. Ir iš ties, galime rašyti 10 balų šį epizodą jam. Ignas Labutis. Aurimas Urbonas, čia tokia situacija, na, lygioje vietoje padovanoja kamuolį kauniečiams Palangos komanda. Šiek tiek pritrūko komunikacijos, nepavyko susikalbėti dviem komandos žaidėjams ir tai išprovokavo klaidą. Justinas Marcinkevičius sėdasi ant suolo, o Artūras Pelšas jau aikštėje. Sapiega. Trečias jo tritaškis šiandieną. Ir rezultatas lygus. Daug trejetų dabar švieslentėje. 33-33. Reminas. Link krepšio. Atgal Urbanui prie tolimos distancijos. Aurimas Urbanas meta netaikliai ir prasižengia Palanga, kovodama dėl šio kamuolio. Latmanas labai neilgai išbuvo aikštėje, užsidirbo pražangą ir vietojo aikštėje ir vėl Antanas Montrimavičius. Prie komandos prisijungęs šiame sezone, na, anksčiau žaidėjais ir už Palangos Naglį, kai ši komanda žaidė dar Lietuvos krepšinio lygoje, čia vagė kamuolį Palanga. Geras perdavimas po krepšių Montrimavičiui, bet žingsniai. Na, teisėjai rodo, kad buvo stumiamas. Tačiau, be abejo, teisėjo verdiktas galutinis. Artūras Pelšas įžaidžia kamuolį. Į pusėje kelinys. Ieškomi komandos draugai. Sapiega. Na, turbūt būtų nieko prieš išmesti dar vieną tritašį, kol kas jų pataikė jis 3 sekundės atakai, reikia galvoti apie metimą, daug kietos kovos ir
sunkus metimas ir jis tikslo nepasiekė. Hudsonas maudo Igną Labutį, 2 taškai, 35-33. Ir Kauno technologijų universiteto komanda prašo minutės per trukėlės. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Internetas turi būti toks pat neribotas kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos – gflizingas.lt. Šiandien Mezono nacionalinėje krepšinio lygoje taip pat žaidžiami dar keli susitikimai. Marijampolės Sūduva Mantinga 33-18 pirmauja prieš kol kas nepralaiminčią Klaipėdos Naftą Uniakva Servis. Ežerūnas 20 taškų skirtumo atsilieka nuo Delikateso. Telšiai 27-22 pirmauja prieš Šilutiškius. Šakių Vytis 22-21 pirmauja prie Žalgirį, Žalgirio dublerius. Čia geras perdaimas po krepšių ir du taškai krepšyje. Na, Staniukaitis neturėjo išeities, kaip pelnyti taškus, o Jonathanas Hudsonas kol kas rungtyniauja ypatingai sėkmingai. Ir vėl komanda veda į priekį 38-35. Staniukaitis. Arturas Pelšs, geras perdaimas Labučiui ir du taškai. Na, kol kas labai gražiais perdaimais žaidžia kauniečiai. Na, išties, gynėjai puikiai mato aikštę, puikiai atlieka perdaimus. Mindaugas Reminas iš krašto netaikliai, prieš Montrimavičių fiksuojama pražanga. Neleidžia net išmesti, galima sakyti, kamuolio jam. Šis stoja prie baudų metimo linijos. Septyni taškai kol kas šio krepšininko sąskaitoje, dabar ir aštuntasis. Keturios iš penkių baudų taiklios. Dabar prisideda ir dar viena. 40-37. Tokia slidi trijų taškų persvara. Vienos atakos metu gali būti trys, kitos jau vos vienas ar iš viso. Skirtumo neliktų. Staniukaitis, geras perdaimas, bet žingsniai. Na, akivaizdžiai čia sužingsniavo Matas Ragauskas. Taigi teisėjai šioje atakoje dirba puikiai. Matas Apiegas sėda Sensuolo, Aidas Kavaliauskas vietojo. Na, turbūt derėtų pristatyti ir šių rungtynių teisėjus. Tai Darius Šomka, Lukas Žarnauskas ir Simonas Litvinavičius. Aurimas Urbonas, Talius Kozijas, kamuolys šiaip netai paliečia lanką, Aidas Kavaliauskas atkovoja kamuolį. Perdaimas į kraštą Labučiui, šis laisvas Urbonas nekelia rankos prieš jį, rezultatas lygus. Na, kauniečiai paskutiniuose sezonus vis laimi. Prieš porą metų laimėjo regionų lygos B divizioną, pernai laimėjo jau ir A divizioną, šiemet varžosi nacionalinį krepšinį lygoje. Geras perdaimas, bet pergud suprato Vitalius Kozys Arturo Pelšo idėją. Taigi lengvų taškų pelnyti nepavyko kauniečiams. 20 sekundžių naujai atakai turės būtent jie. Ir jeigu galvojant apie tą kauniečių progresą, logiška būtų, kad šiemet būtų iškovota ir ta nacionalinė lyga. Žinoma, tai padaryti bus žymiai sunkiau. Vaidas Kavaliauskas žingsniuoja. Na,
Taip dvi atakas iš eilės klaidomis baigė kauniečiai. O švieslinti ir toliau lygybę. Hudsonas. Tanas Bertašius pasiruošęs grįžti į aikštelę. Čia vos neprarado kamuolio Palanga. Montrimavičius klaidina varžovus. Taškų nepelno, bet kamuolys ir toliau išlieks palangiškių rankose. Būtent dabar Bertašius žengs į aikštelę, keičia kitą komandos draugą, taip pat Antaną Montrimavičių. Hudsonas. Perdėjimas į kraštą, Urbonas. 5 sekundės šiai atakai. Prieš Staniukaitį, Urbonas nuo lentos taikliai. Na, turbūt neplanavo pataikyti lentą jis, norėjo keurą. Čia Mindaugas Reminas suprato idėją. Kamuolys išliks kauniečių rankose, bet atliekamas keitimas. Deividas Pabužinskas grįžta aikštelė, o ant suolo atsisėdo Staniukaitis. Jonathanas Hudsonas sėdas ant solelio. Matas Budrys aikštėje vietojo. Artur Spelš. Na, čia bandė labai jau Budrys užaisti jis. Vos neprarado kamuolio kauniečiai. Kavaliauskas. Prieš aukštesnį kozį. Geras perdimas Ragauskui. Tačiau pritruko tik taškų. Pražanga užsidirba Vitalijus Kozys. Pasimovė ant varžovo klaidinančio judesio. Vis dar be taškų Ragauskas. Pražus perdavimas Kavaliauskui ir pražanga. Vitalijus Kozys dar kartą kelia ranką į viršų. Antrajo pražanga iš eilės, 2 baudos metimai. Vos 13 minučių aikštėje žaidė Saidas, pelnė 7 taškus ir atliko net 6 rezultatyvius perdavimus. Išties įspūdinga statistika, tiesa nuotaika gali sugadinti netaikli bauda. Šiame sezone vidutiniškai po 4,3 perdavimo atlieka jis, o šiandien net neįpusėjus rungtynėms jau net 6. Baudos metimu sumažina atsilikimą iki 2. Urbonas. Bertašiaus užtvara, kamuolys būtent pas jį, gauna bloką nuo labučio. Ir atiduoda kamuolį Arturui Pelšui. Tiesiog tiesiai į rankas, nereikėjo nedaug galvoti Arturui. Labutis. 5 sekundės link krepšio. Ir fiksuojama pražanga. 2 baudos metimai. Na, čia Vytautas Pliauga buvo visai linkęs, norėjo, kad būtų fiksuojama ir galbūt nesportinė, tiesa, aišku, kitos nesportinės labai toli. Teks tenkintis 2 baudos metimais. Ir Ignas Labutis, kol kas 13 taškų, šansas padidinti šią statistiką iki 14, tai pavyksta padaryti 43-42. Na, šiuo baudos metimu ir šansas išlyginti rezultatą. Kamuolys šiek tiek pašokinėjo ant lanko, krepšyje ir vėl lygų. Bauda pataikės Labutis sėdas ant solelio, vietojo Paulius Knyza. Daugas Reminas prieš Arturą Pelšą. Urbonas laisvas. Naudojasi to suteiktų laiku ir Urbonas pelno 3 taškus. Na,
turėjo pakankamai laiko prisitaikyti metimui ir kokybišką metimui. Čia žaidimas koja ir kamuolys ir toliau išliks kauniečių rankose. Prabangos prasižengti Palanga nebeturi. Jau viršytas šis limitas. Edas Kavaliauskas. Štai taip, lengvais nieko neginamais baudų metimais turės šansą atsilikimą sumažinti kauniečiai. Na, Povilas Šakinis, aišku, nepatenkintas tokiu auklėtiniu sprendimu. Šiek tiek persistengė ten bandydami perimti kamuolį išmetant į šoninės linijos. Aidas Kavaliauskas pataiko pirmąją baudą. 33 sekundės pirmoje rungtynių dalyje lieka. O komanda skiria vos vienas taškas. Mindaugas Reminas. Rikiuoja derinį. Plačiai išsirikiavę palangiškiai. Mindaugas Reminas link krepšio. Koks gražus perdavimas per nugarą. Antanas Bertašius naudojasi komandos draugo dovanėlė. Ir vėl komanda skiria 3 taškai. Čia labai panašiai ir efektyviai baigia ataką kauniečiai. Taigi po pirmųjų dviejų kelnių rezultatas švieslentė 48-47. Galime tikėtis intriguojančios kovos ir antrojo rungtynių pusėje. Taigi sugrįšime po pertraukėlės. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas – neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos – gflizingas.lt.
Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas – neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos – gfleasingas.lt. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas – neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos – gflizingas.lt.
grįžtame į Palangos areną. Rungtynės tarp Palangos ir Kauno technologijos universiteto. Rezultatas po pirmųjų dviejų kelnių 48-47. Įdomios šios mezo nacionalinės krepšinio lygos rungtynės. Komandos jau grįžta į aikštelę. Turbūt galime išskirti komandų lyderius. Per pirmosius du kelnius Jonathanas Hudsonas pelnė net 4 tritaškius iš 4, surinko 14 taškų. Palangai taip pat sėkmingų žaidimų padėjo Aurimas Urbonas pelnės 10, Bentanas Montrimavičius pelnės 9 taškus, savo magiškoje trijulę turi ir kauniečiai, Ignas Labutis pelnė 15, Aidas Kavaliauskas pelnė 10, Matas Apiega 3 taškai metimai 9 taškai. Čia Hudsonas meta ir meta kaip įprasta taikliai šiandieną, penktasis jo tritaškis iš tiek pat bandymų. Įspūdingai krenta kol kas šiam amerikiečiui. Na, galima sakyti, kad pirmoji rungtynių pusė apskritai buvo labai smagi. Svarbiausia, kad buvo labai rezultatyvi. Yra tikrai gyva viltis, kad galime išvysti ir triženklį rezultatą vienoje ar kitoje pusėje. Pagal žaidimą abi komandos meta daugiau nei 50% taiklumų. Čia tiesiai kamuolys keliauja Edui Kavaliauskui į rankas ir aišku protinga greita pražanga stabdanti šią ataką. Pagal atkovotus kamuolius statistika labai panaši, 14 jų atsikovojo palangiškiai, 15 kovų po lenta laimėjo kauniečiai Aidas Kavaliauskas, link krepšio, 2 taškai ir pražanga. Gražiai čia žaidžia Aidas, mato, kad yra šioks toks tunelis link krepšio ir žaidžia iki galo. Ir šansas sužaisti maksimaliai efektyviai, tai pataikyti ir šią baudą. 51-49. O čia pat ir 51-50. Hudsonas. Na, prie tritaškio nedrėtų jo palikti laisvo šiandieną. Aurimas Urbonas. Į kraštą Reminu. Reminas šokdina Pelšą. Ir 2 taškai. Vytautui Pliaukai nelieka nieko kito, kaip susidėti vieną ranką ant kitos ir galvoti apie šią situaciją. Perdavimas į baudos aikštelę, Artūras Pelša vėl su kamuoliu. Kavaliauskas 10 sekundžių. Reikia jau galvoti apie takos tęsinius. Kamuolys Artūro Pelšo nepasiekė, tačiau ir toliau su kamuoliu išliks kauniečiai. Tiesa, savo šiai atakai turės vos 3 sekundės. Pelš. Labutis. Iš toli, Hudsonas ten kėlė ranką, tačiau gerokai jis žemesnis yra už Igną ir ta iškelta ranka didelės problemos nesukėlė. Čia pražanga ir toliau su kamuoliu išliks kauniečiai, o Antanas Montrimavičius toje situacijoje prasižengė antrąjį kartą ir per nepilnas 2 minutes jau 3 komandinės Palangos pražangos, tuo tarpu kauniečiai neturi nei vienos, čia gražus perdavimas ir visiškai taikliai žaidžia Deividas Pogužinskas. Ketvirtasis jo taškas šiandieną, ne pačias rezultatyviausios rungtynės jam, kamuolį muša be pražangos iš Mindaugo Remino. Bandymas iš toliau, visiškai laisvas metė Matas Staniukaitis. Bet matų šios rungtynės nėra pačios geriausios. O Hudsonas ir toliau rungtyniauja sėkmingai 55-52. Būtent dabar jis ginasi prieš Aidą Kavaliauską. Staniukaitis palei galinę liniją. Ir perimtas kamuolys Vitalijus Kozys. Čia 3 prieš 1. Prasmės forsuoti įvykių nėra. Hudsonas labai lengvai susidoroja su varžovais ir pelno dar 2 taškus. Na, išties, šėlsta Jonathanas. Savo vidurkį jau lenkia.
žaisti lieka dar išties labai daug. Kavaliauskas, ieškami komandos draugai, čia puikiai randa Igną Labutį ir Labutis meta taškus iš pokrepšio. Na, neįtikėtinai puikiai Aidas Kavaliauskas mato aikštę. Tiesiog 10 balų jam už jo perdavimus galime rašyti šiandieną. Hudsonas. Štoli. Ir pirmasis jo tolimas metimas šiandieną nepasiekė tikslo. Montrimaičius atkovoja kamuolį, bando pelnyti taškus, tačiau jį sustabdo kauniečiai, prasižengiama prieš jį. Jis turės šansą mesti baudos metimus. Čia Staniukaitis ir Pagužinskas sėdasi ant suolo, vietoj jo aikštelė žengė Paulius Kniza, 28-asis numeris, o taip pat ir 14-asis Edvinas Ignatavičius. Trimavičius, antroji bauda, nėra tiksli, tačiau gaus šansą pakartoti šį metimą, nes KTU žaidėjas per anksti įžengė į baudos aikštelę. Tik dar toks ekstra šansas. Ir jis padeda palangiškiams 59-54. Pakankamai nemažai žaidėjų išsaugojo kauniečiai tarp sezonių. Aišku, ir pasistiprino čia atiduodamas kamuolys Palangai. Čia nedaug trūko iki vidurio linijos taisyklės pažeidimo. Hudsonas. Montrimavičius. Ir čia nepavyksta pagauti kamuolio Antanui Montrimavičiui. Na, turbūt ypatingai svarbus pastiprinimas yra Ignas Labutis, pernai žaidęs ne vieną sezoną atstovavęs Marijampolės Sūduvai, ten buvo vidutiniokas, o atstovaudamas KTU jis yra tikras šios komandos lyderis, Artur Spelš, sėdas ant solelio, vietojo Matas Sapiega, įmetęs 3 tritaškius šiandieną, taigi Palanga turi Hudsoną, o kauniečiai turi Sapiegą. Natavičius. Paulius Kniza kratosi kamuolio. Kavaliauskas. Ir pražanga tenais. Jonathanas Hudsonas prasižengė jau trečiąjį kartą, taigi šioks toks pavojos ženklas. Nes tik įpusėjo trečiasis kėlinys, taigi žaisti šis žaidėjas dar turės pakankamai nemažai. Geras perdavimas Ignatavičiui, šis palei galinę liniją, Kavaliauskas. Reikia galvoti apie metimą, šiek tiek atsilošęs meta Aidas, netaikliai. Vitalijus Kozys. Atkovoja kamuolį, meta jį varžovų į kojas ir kamuolį žaidžia Palanga dabar. Būtent KTU vietoj Lietkabelio dublerių šiemet žaidžia nacionalinėje krepšinio lygoje. 3-1 finalą laimėjo kauniečiai, nugalėdami Tauragę. Čia Montrimavičius turėjo pakankamai neblogą šansą, nepasinaudojo juo, nepasinaudojo galimybę padidinti persvarą. Labutis iš tolimos distancijos. Paulius Kniza atkovoja kamuolį. O Matas Sapiega skirsto į komandos draugams. Sekundė ir nesusikalba Aidas Kavaliauskas su Matu Sapiega ir Sapiegos siūstas perdavimas tiesiog skrieja į užribį. Hudsonas. Aurimas Urbanas, Vitalijus Kozys, perdavimas palei tritaškio liniją, Mindaugas Reminas, netaikliai. Netrūksta šiandieną geresnio Mindaugo Remino indėlio aikštėje. Kniza, link krepšio, 2 taškai. Pakankamai efektingai sužaidžia Kniza. Montrimavičius tiesiog meta kamuolį į užribį.
Aurimui Urbonui nebuvo jokių šansų pasiekti šio kamulio. Čia dar viena Antanų rokiruotė, Montrimavičius ant suolo, Bertašius į aikštę. Iki trečiojo kėlinio pabaigos lieka 3 minutės 50 ir 3 taškų Palangos persvara ir čia Ignatavičius žingsniuoja po pakankamai geros Sapiegos perdavimo. Na, gynėjai maitina kamuoliais aukštesniuosius KTU žaidėjus, tačiau ne visuomet tie epizodai baigėsi sėkmingai. Urbonas. Bertašius atkovoja kamuolį, Mindaugas Reminas ir Vitalijus Kozys. Laukia to perdavimo, nesulaukia, nes Aidas Kavaliauskas išmušė į šoninės linijos, o Mindaugas Reminas dabar prie kamuolio. Bertašius nėra tas žaidėjas, kuris būtų pavojingas prie tolimos distancijos, tačiau jo statoma užtvara pakankamai geras dalykas, o Hudsonas dar vienas jo tritaškis. Ir šiandieną visiškai įprasta, kad Hudsonas puikiai meta iš tolimos distancijos, jau 24 taškai jo sąskaitoje. Vos ne pusę komandos taškų surenka jis, o Matas Sapiega taip pat tritaškį atsako į Hudsono pasiūlytą metimą. Gražiai čia žaidžia, perdavimas Vitalijui, Vitalijaus Kozio metimas net neliečia lanko. Nuo pačių KTU žaidėjų kamuolys palieka aikštę. Taigi tokia klaidelė, tokia dovanėlė varžovams, 62-59, Artur Spelšas. Grįžta į aikštelę, Aidas Kavaliauskas priverstas šiek tiek pailsėti. Visai netoli dvigubo dublio yra jis, 13 taškų 9 rezultatyvus perdavimai. Hudsonas atmeta kamuolį prie tritaškio linijos Urbonui ir Urbonas iš toli taikliai. 65-59. 6 taškai skiria komandas. Pabužinskas, Ignatavičius, Sapiega. Nepavyksta pelnyti jam penktojo tritaškio šiandieną, čia nedaug trūko iki klaidos, Hudsonas prieš Pelšą ir Artur Pelšą aikštės viduryje prasižengia. Ir tai yra pirmoji asmeninė Arturo Pelšo pražanga. 2 komandinės nuobaudas turi kauniečiai, 4 aikštės šeimininkai. Hudsonas, Reminas. Bertašius prašė kamuolio tenais. Hudsonas. Gražiai vaikšto kamuolys šioje atakoje, Mindaugui Reminui pritrūko sėkmės. Kniza. Natavičius. Matas Sapiega čia pameta kamuolį ir iš karto Ignatavičius prasižengė, ketvirtoji asmeninė Edvino Ignatavičius pražanga. Ir greičiausiai Vytautas Pliauga jau sodins pailsėti kuriam laikui Ignatavičių. Na, nebent nuspręs rizikuoti ir kai bus, tai bus. Budrys prieš Pabužinską, krašta Urbonui, 8 sekundės atakai, kamuolys vis dar vaikšto po aikštę, Budrio metimas išsisuka iš krepšio, bet kamuolys ir toliau priklausys Palangai. Na, net šioks toks atodusis girdėjęs arenoje. Dabar žiūrime dar kartą šį pakartojimą, na jau atrodė, kad kamuolys tikrai pasieks tikslą, bet gavosi šiek tiek kitaip.
Palangos komandoje keitimas Mindaugas Reminas. Keliauja pailsėti, o į aikštę žengia jaunasis Eimantas Maksvytis. Pirmą kartą apskritai šiame sezone aikštėje pasirodo šis jaunasis krepšininkas Hudsonas. 3 sekundės atakai, labai sudėtingas metimas ir nieko keisto, kad jis nepasiekė tikslo. Artur Spelius. Pabužinskas. Prieš Maksvytį. Palei galinę liniją, Justinas Marcinkevičius, netaikliai. Atrodė, kad minė šoninė linija, tačiau galbūt išsilaikė ore. Teisėjai be abejo žino geriau, Artur Spelš prieš Urboną. Mažiau nei pusę minutės lieka trečiajame kelnyje ir Artur Spelš turės galimybę stoti prie baudų metimo linijos. Nes Antanas Bertašius šiandieną baigė apskritai savo pasirodymą. 5 pražanga. Taigi Bertašius pelnė mažiau taškų, nei surinko pražangų. 4.5 atkovoti kamuoliai. Ir be abejo, ta rotacija ir taip nėra pati didžiausia Palangos gretose. Dabar prarasti dar vieną žaidėją likus visam kėliniui yra tikra prabanga. Artur Spelčius, viena taikli bauda iš 2. Hudsonas jau tikrai niekur nebeskubės, nes tiksi paskutinės šio kėlinio sekundės. 24 taškai. Jos sąskaitoje ir čia tiesiog vaikiškai klysta Palanga, suteikdama tokį šansą sumažinti atsilikimą. 3.5 sekundės ir visi šansai išmesti kokybiško gerą metimą. Pelš iki galo. Toks metimas, jis nepasiekė tikslo. Kągi, po 3 kelnių 5 taškų Palangos persvara 65-60. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas – neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Na, po 3 kelnių aišku, kad niekas neaišku. 65-60 pirmauja Palanga, tačiau KTU komanda tikrai nemanau, kad dar sudės visus ginklus šiandieną. Rezultatas toks, kad tikrai galima kovoti ir būtų keista, jeigu komanda nekovotų, nes porą gerų atakų sugebė apsiginti ir rungtynės lygios. Komandos jau pasiruošusios grįžti į aikštą, tačiau dar čia šiokie tokie žaidimai vyksta aikštėje. Na dabar tikrai tęsiasi šios rungtynės. Abi komandos šiek tiek luktelėjo, kad teisėjai duotų startą ketvirtajam lemiamam kėliniui. Sakyti, kad tai paskutinės 10 grynojo žaidimo laiko tikrai nėra. Sapiega. Link krepšio, gauna bloką nuo Budrio.
gražus epizodas iš Palangos pusės. Dar kartą žiūrime šį pakartojimą. Išties puikiai pavyko sužaisti Budriui besiginant. Sapiega iš toli, dažniau ne vienas atvejis, kad Sapiega šiandieną pataikytų iš toli. Šį kartą to padaryti nepavyko. Hudsonas. Nebijotinai pavojingiausias šios dienos rungtynių žaidėjas gauna stogą nuo Pauliaus Knizos. Net turbūt Paulius Kniza dabar sakytų tik ne per mano pamainą, Hudsonai. Visiškai neturėjo jokių šansų amerikėti šioje situacijoje, kamuolys tiesiog pučiamas į tribūnas. O Maksvytis iešo komandos draugų. Kodys, Urbonas. Hudsonas šiek tiek slysteli, perdavimas atgal Urbonui ir pražanga. Paulius Kniza užsidirbo pirmąją esmininę pražangą. Komandas nemažai klysta. Tiek viena, tiek kita prasižengė daugiau nei po 15 kartų. Eimantas Maksvytis pelno savo pirmuosius taškus. Tiek šiandien, tiek šiame sezone. Ir komandas skiria jau 7 taškai. Sapiega. Kniza. Link krepšio. Pats taškų nepelno. Bando ten kovoti dėl kamuolio Labutis. Ir viskas baigėsi tuo, kad kamuolys atitenka Palangai. Staniukaitis su Kavaliausku grįžta į aikštelę, Justinas Marcinkevičius ir Paulius Kniza sėda ant suolo. Pakankamai gerai aikštėje atrodė Kniza. 9 taškus spėjo pelnyti per savo į laiką jis. O Hudsonas 70-60. Na, kai krenta, tai krenta. Reikia naudotis kiekvieną situaciją. 27 taškai. Jau jos atskaitoje, plus 4 rezultatyvus perdavimai, puikus pasirodymas, o Artūras Pelšis žingsniuoja ten krašte. Na, jau seniai komandas buvo skyręs tas dviženklis skirtumas pačioje rungtynių pradžioje. Matas Budrys. Aurimas Urbonas. Link krepšio randa Hudsoną. Jis klaidina gerokai užtesnius varžovus. Urbonas iš toli ir dar kartą taikliai Aurimas Urbonas. 73-60 ir Vytautas Pliauga, matydamas, kad rungtynės slysta iš jo komandos rankų, prašo minutės per traukėlės. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas – neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos – gflizingas.lt. Sėkminga atkarpa sužaidė palangiškiai, atitrūksta jau 13 taškų skirtumų. Ketvirtajame kėlinė lieka lygiai 8 minutės, 73-60. 50% tritaškių pataikymas turbūt yra tas faktas, kuris leidžia Palangai pirmauti, net 12 tritaškių pataikė jie. Suprantama, kad išmetė 24 kartus.
Kauniečiams iš toli sekasi mesti gerokai prasčiau. Čia Labutis užmynės liniją. Teisėjas aiškiai sako, kad du taškai. 73-62. Taigi tam kartui pavyksta sumažinti atsilikimą. Budrys. Maksvytis tam prašė kamuolio, dabar būtent jis su juo. Aurimas Urbonas, čia Matas Budrys iš vidutinio nuotolio toks pašokęs metą. Pirmojų bandymų nepavyksta, antrojų taip pat. O Maksvytis čia pratingai stabdo Arturą Pelšą. Abi komandos prieš sezoną sužaidė nemažai rungtynių. Kauniečiai dalyvavo ir Modesto Paulausko vardo turnyre Šakiuose. Ten užėmė trečiąją vietą, Matas Apiega. Metimas šiek tiek netiksliai. O kiekvienas netikslus metimas yra Palangos sąjungininkas ir aišku, komandai nereikia niekur skubėti, jie turi dvi ženklę persvarą, dabar Jonathanas Hudsonas niekur neskubėdamas įžais kamuolį, tik dabar pradeda tiksėti atakos sekundės, Skvytis, Urbonas, link krepšio ir Aurimo Urbonu išfiksuoti žingsniai. Taškų ir šeši atkovoti kamuoliai. Aurimo sąskaitoje Sapiega gražus judesys, bet iki to judesio maksimalaus išpildymo, aišku, pritruko gero metimo iš pokrepšio. Geras metimas buvo, bet aišku, kai taškų nėra, galima tiesiog padinti išvaistytą progą. Kozys ten šiaip netaip sugraibo kamuolį, bet taškų pelnyti puskabliu jam nepavyko. Arturs Pelš. Labučio taikiklis šiek tiek nusimušė. Visgi tai netrukdo jam šiandieną būti jau pelnius 19 taškų. Stamikaitis prieš Hudsoną. Hudsonas gerokai žemesnis, tačiau vikresnis. Randa Vitalijų Kozį ir šis iš pokrepšio pelno taškus. Šeštasis Vitalijaus taškas šiandieną. Kuo toliau, tuo svarbesnis žaidėjas tampa šioje komandoje jis. Pražanga prieš Sapiegą. Na, Povilas Šakinis prieš sezoną su Mindaugu Reminu ir kalbėjo, kad iš jaunųjų Vitalijaus Kozio ir Eimanto Maskvyčio tikėsis vis didesnio indėlio į komandos sėkmę. Labutis, Artos Pelš. Na, metimas. Sunku kažką ir be pakomentuoti. Vienas taškas vis dar jos sąskaitoje. Gerokai atsilieka nuo įprasto savo rodiklių. Urbonas gauna kamuolį krašte. Puikiai randa Vitalijų Kozį ir šis dar kartą pelno taškus iš pokrepšio. 77-62. Ir komandos dabar jau tikrai skiria nebijotinai, skiria didžiausią persvarą Aidas Kavaliauskas. Individualių pastangų dėka mažina šį atsilikimą. 15 taškų ir vis dar to vieno rezultatyviaus perdimo trūksta jam. Žaisti lieka dabar lygiai 5 minutės, taigi nebijotinai. Ta dvigubą dublį sugebės pelnyti jis, čia pražanga pačiam palangiškiui. Jau buvo visai nusiteikęs Mindaugas Reminas mesti baudas, tačiau teisėjai aiškiai parodė, kad pražanga palangai. Povilas Šakinis, aišku, ironiškai šypsosi į šį epizodą. Pats sakė, kol kas dar nėra tokio ypatingo noro grįžti aikštę, Sapiega iš toli. Na, pirmojo pusėje taikliai tritaškius metęs Matas Sapiega. Antrojoje rungtynių dalyje
suprastėjo, čia akrobatinis Atsono metimas krintant, taškų nėra. Bet 14 sekundžių šią ataką vis dar turės Palanga. Šiek tiek tenka pavalyti ir aikštį, ten kur krito Hudsonas. Na, kol šiokia tokia pauzė, reikia pasižiūrėti, kokie įvykiai vyksta kitose aikštėse. Čia pražanga puolant. Žiūrime pakartojimą. Na, čia Urbonas parvertė savo varžovą. Na, taigi kitose aikštėse dar kartą valomas grindis. Taigi Marijampolė Sūduva Mantinga, na, turbūt nebejotinai nugalės Klaipėdos Nafta Unieko servisą, kuris iki šiol nežinojo, ką reiškia pralaimėti šiame sezone. Ten 81-54 ir laiko lieka labai panašiai kaip ir čia. Raseinių Rasai 68-52 pusės ketvirtajam kėliniui pirmąją prieš Mažeikius. Geras perdavimas Kavaliauskui ir šiek tiek trūksta sėkmės, galbūt padėjo ir varžovai, neleisdami pelnyti lengvų taškų jame. Žirūnas 20 taškų persvarą atsilieka nuo Delikateso. Reminas. Ir čia pražanga Ragauskui. Jonathanas Hudsonas sėda sensuolo, įspūdingai žaidžia šiandieną jis, vietojo Matas Budrys. Galbūt prieš lemiamas rungtynių minutės šiek tiek atsikvėps amerikietis ir grįš į aikštelę. Urbonas. Perdaimas iš krašto, Maskvytis. Netiklus jo metimas, bet kamuolys ir toliau išliks su Palanga. Telšiai Šilutė. Na, pratęsiu mintį po to, nes dabar Povilas Šakinis prašo minutės per trukėlės. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas – neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos – gflizingas.lt. 3 minutės 47 sekundės lieka ketvirtajame kelinyje. Jonathanas Hudsonas žaidžia įspūdingas rungtynes, tiesa jis dabar ant solelio, Palanga pratęs šią ataką į 14 sekundžių. Hudsonas pasižymėjo ne 27 taškais, šia perdavimas prie pat vidurio linijos. Aurimas Urbonas prašo, kad į pagalbą ateitų Mindaugas Reminas. 8 sekundės, Urbonas prieš Ragauską. Maksvytis. Iš toli ir šį kartą taiklė Eimantas Maksvytis. Prieš tai atakoje taip pat turėjo šansą mesti iš toli. Tą kart jam pelnyti taškų nepavyko. Dabar viskas gerokai tiksliau, jau penktasis jo taškas. Ir pozityvus pasirodymas iš šio jaunojo krepšininko pusės. Ragauskas. Paskutinėmis atakos sekundėmis meta jis. Toks ganėtinai desperatiškas metimas. Neturint idėjos, ką daryti toliau. Mindaugas Reminas prieš Sapiegą. Šiek tiek prispaudžia jį Urbonas. Mindaugas Reminas, 5 sekundės, meta pats ir netaikliai.
Perdaimas į niekur. Palanga šio kamuolio neliečia, taigi būtent kurorto miesto komandai atiteks šis kamuolys. 15-4. Ketvirtasis kėlinys priklauso Palangai, taigi gera atkarpa lemiamo ketvirčio metu leidžia būtent Palangai ir pirmauti. Dabar net 16 taškų skirtumo. O priedo dar ir kamuolys priklauso šiai komandai. Hudsonas prieš Sapiegą. Pražanga prieš Jonathaną Hudsoną. Pakartojimas čia, na, norėjo atiduoti perdavimą Matui Būdriui. Bet to padaryti neleido kauniečiai. Na, teisėjai nusprendė, kad tai apskritai buvo metimas, taigi netgi du baudos metimus. Meta amerikietis. Pirmasis metimas tikslus. 28 taškai šio krepšininko sąskaitoje. O čia pat ir 29. Jau komanda skiria net 18 taškų, artėjam prie jubiliejinio 20-ojo. Aišku, Ignas Labutis dabar to padaryti neleidžia, nes pelno pats 3 taškus. Šiek tiek presinguoja dabar kauniečiai Palangą, neleidžia ramiai persivaryti aikštės jiems. Urbonas. Lygiai 2 minutės lieka čia. Urbonas šiek tiek kontakto, bet tas kontaktas nesutrukdo Palangai pelnyti taškų. 85-67. Pražanga kovojant dėl kamuolio laikinosios sostinės komandos atstovui. Julius Kygas prasižengė ten, aišku, tai yra pirmoji asmeninė pražanga, kadangi tik dabar jis pasirodė joje. Hudsonas, Urbono užtvara ten. Pats meta Hudsonas, kamuolys neliečia lanko, 7 sekundės atakai, kamuolys ir toliau priklauso Palangai. Ir Aurimas Urbonas jau atrodė, kad kamuolys paliks aikštę nuo jų, bet teisėjai išvelgė, kad vienas iš kitų žaidėjų palietė tą kamuolį, tačiau vos 3 sekundės. Lieka iki šios atakos pabaigos Masvytis. Perdavimas Koziui prie tritaškio linijos, šis netaikliai. Sapiega. Nesiryžo metimui, čia buvo gražus derinys. Nepavyko visko įgyvendyti pilnai. Sapiega dabar su kamuoliu krašte. Na, galbūt jau ir nuovargis kamuoja gynėja. Daug antrųjų šansų ir aišku, kai turi tiek progų, nieko keisto, kad Rokas Pocius pelno taškus 85-69 ir tiks jau paskutinioji šių rungtynių minutę. Na, turbūt nedidžiausi optimistai jau nebesitiki, kad KTU sugebės sugrįžti šias rungtynes, nes tiesiog nebelieka laiko. Aurimas Urbonas šėlsta. Tiesiog šėlsta. 21 taškas, 9 atkovoti kamuoliai. Dar vienas puikus šio krepšininko pasirodymas. O čia priedo dar ir kamuolį. Pocius padovanoja Palangai. Taigi intrigos čia galutinai nebelieka. Kitas rungtynės Palanga žais ketvirtadienį namuose su Mažeikiais. O KTU komandos lauks išvyka į Joniškį, kur su joniškiečiais susigrums prieš delikatesą. Čia Hudsonas žingsniuoja 12 sekundžių ir tiesiog persivarys aikštę ir greičiausiai padės kamuolį ant parketo kauniečiai. Visgi galioja tie garbingo žaidimo principai. Sveikinimai Palangos komandos aistruoliams. Antroji komandos pergalė po vakar skaudaus pralaimėjimo. KTU komanda, aišku, nereikia daug liūdėti. Viskas dar prieš akis. Dvi pergalės, du pralaimėjimai.
Povilas Šakinis džiaugiasi pergalę, Vytautui Pliaugai tenka paspausti ranką šiek tiek liūdint. Na, Delfi TV komanda ir komentatorius Vilhelmas Bladyka su jumis atsisveikina šiandieną iš Palangos. Gero likusio vakaro ir iki kitų kartų. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus – nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gfleasingas.lt.